Kas sveiki, atvažiavom šiandien neplanuotai, blecha, pahaikinti. Atvažiavom į tą pačią vietą, kur kažkada buvom. Bloody River pasivadina. Eisim tuo taku, takas apie 11 km. Mes čia kažkada ėjom, bet ėjom pusę tako ėjom Bloody River, paskui pasukom link Sliv Benano į tą kalną lip. O dabar lipsim į kitą pusę, į kitą kalną. To aš jums parodysiu. Mes lipam į šitą, dabar lipsim į šitą kalną. Nu, karočiui, va taip, eisim tuo taku. Takas neblogas, planavom užvažiuoti į kitą vietą, bet ten išlipam, vėjas labai stiprus pūtė. Tai galvojam, biški pakeisim maršrutą, biški lengvesnį. Nu nieko, žiūrėsim, kaip šis seksis dabar. Nu. Pradžia tako tokia gera, viskas sutvarkyta, takelis išdėtas. Nu, žiūrėsim, kas bus toliau ten. Ne, nu iki sienos ten, iki to kalno bus normalus takas. Ten paskui nežinau, kaip ten mums bus. Nu. Tokia panorama. Ką, biški karštą pasidarė, striukytę nusiėmiau, toks oras apgaulingas, nesuprasi. Čia einam tarpeklių, vėjo nėra, karšta, gal nežinau, įlipsim į viršų, gal bus vėjas didesnis. Nu, čia toks baseiniukas ten yra. Čia praeitą kartą buvom, čia žmonės maudėsi, prie žiemos laikų. Būtų neblogai gal niurką dėti. Eina dar keliautojai kažkokie. Palauk, štai. Ateik čia. Keliautojai bėga. Opa. Bijo, tie žmonės jau atsibodo jiems čia turbūt. Ką, biški takas pasibaigė biškelį. Lipsim prie tvorelę ir varysim. Varysim toliau. Ką, biškį užkaitom. Saulutė duoda kaip vasara. Ką myslė? O, mums tiesiai, man ras. O, ble, arklys baltas, na, atsirado. Kalnuose, na. Ne tavo? Lūkė. Šiaip atrodo neblogai. Lėčikė. Vasarą reikės čia atvaryti. Vis čia pasimaudyti. Pabandyti. Nuo kalniuko ten to nučiuošta.
praėjom kokį porą kilų tik tai dar. Dar yra reikalų. Visas įdomumas ten priekina. Kas čia? Morniai val. Tenais. Ką, čia dabar dilema. Palei navigaciją, palei tikrą taką reikia eiti ten. Taip. To šlaitu. Nu, bet mes jau kaip čia ėjom. Mes jau žinom. Mes čia jau buvom ne vieną syk. Tai mes darysim pratingiau. Mes eisim šitų takelių, pakilsim palei kalną ir tiesiai lik savo vietos. Nu, nes čia kur eiti to takų, tai čia labai žiauriai nepatogu. Nu ką, bandom varyti. O, pležiukas. Vandenukas. Būt gerai niurką dėti. Rakšastuką neturim nusivalyti. Ane? Palauk, dok. Ščiumsiu. Daug keliautojų. Šiandien geras oras. Su vaikais, su šunim. O, panorama kokia. Mūsų airija kokia graži. Nu, dabar toks takas bus, karočiai, kažkur 3-4 kilometrus. Ne, 3 gal. Nenoriu sumeluoti. Paskui jau kilsim į kalną. Į viršūnę. Ten pirmą kartą lipsiu, nežinau, kaip ten bus. Turėtų būti gražu. Toks takas. Dabar kol kas eina. Beveik 4 kilus. Biškai prisėsim. Sėskant akmenėliu. Ten ar prisėsi? O, soliukas. Kažko slabna. 3 minutės pailsim ir varom toliau. Ką? Darėjom kažkokį akmens skaldyklą, matyt buvusi. Ir ką veikti, raus eini, kelias geras, bet pastoviai toks į viršų, pačiučiu, biškį toksai sukilimas, pabiškį vis lipi. Jau pradeda vėjas pusė, stipresnis, jau to reikės turkytę mauti. Ja. Oi, ką, katakombai kažkokie. Nu čia jau buvau, kažkada filmavau. Staliukas, ten prisėsti. Blia, nesuprantu, kažkaip nėra jėgų šiandien eiti. Kiekvieną minutę norisi apsisukti ir eiti atgal. Nesuprantu, kas čia vyksta. Gal dėl to, kad laikas persisuko. Nu ką, reikia įveikti vis tiek. Nu va, čia kokia akmens skaldykla buvo. Čia buvo toks kriauklys gražus bėga praeitais metais. Užpraeitais mes čia buvom. Kažko dabar nėra. Eisim, pažiūrėsim. Nežinau, čia kaip. Beje, ten labai šlapia. Neeisim nusileisti. Norėjau užlipti, bet čia labai slidus akmenys. Neina, bijau nukristi. Čia mane fotografuoja tik kariom. Gražią viečikę.
graži vičikė. Čia netgi galima pavalgyti, gal, ne? Ar toliau pavalgyti supras. Biškai pafilmuoti. Daėjom iki sienos. Daėjom iki sienos, blecha. Dabar judėsim tą kryptim į ten tą kalną. Palei tą tvorą. Galima lipti dar į šitą kalną. Čia yra Sliv Donart. Sliv Donart. Čia pats aukščiausias Morniai kalnas. Nu, Morniai kalninė kalnas. Mes ten praeitą kartą lipom. Užlipau. Toks pavargęs buvo kažko. Kritau kokias 8 kartus. Šliapė buvo. Nu, a dabar ką? Biškį užkasim. Čia soliukas yra. Ir varysim. Gal galvoju netgi gal bandyti eiti taip. Palei viršų. Palei viršų tos tvoros. Ten mačiau žmonės ėjo. Nu, o ten. Toli, ble, nesimata, reiks su telefoną pafilmuoti. No. Man tai štrasė, takas. Ką, bandysiu varyti, kiek eina palei tą tvorą. Kiek čia išeis? Kilometrą kokį, jeigu nenukrysiu. Arba vėsinį nukrysiu. Šiaip visai normalus kelias. Nu va, kas aukščiai bijo, tas eina palei urvaną. A kas nebijo, tas varo palei sieną. Eiti, akmenai juda, blėt, biškai nelabai pritvirtinti. Nu gal nenukrysiu, krysti kažkur tais apie 2 metrus aukščio. Ne, 2 metrus nėra. Nu gal ir kažkoks skirtumas, jeigu krysiu, bus šopu. Nežinau, kaip zuikis tenais palei tą purvyną. Tau kažkaip reikia apeiti gal. Mūsų tikslas ten. Biškai pavalgėm, atsirado jėgų. Nu. Bля, karoči, tvora jau vietomis čiut ne 3 metrai aukščio. Nu. Karoči, bля, jau kažkaip biškai pats bejais pradėjau. Bet jau nušokt nėra kaip, reikia eit, na. Varysim, bля, kaip nors iki galo. A, reik šokt, bля. Pensininkai. Ne, opa. O. Sio, bля. Bля, siena pasibaigė, jeigu siena eina į link apačios, mums reikia sukti čia į viršų, į tą kalną. Nu, jau nuotaika biškį pakilo, nes matau galą tako. Nu. Ką, varom į viršūnę. Nebedaug beliko. Droniuką paleisiu, vaizdai turėtų būti afigenina. Ką, vis arčiau viršūnės. Vaizdai kokie.
O, kokia. Jau kaip ir viršų lipo beveik. Dar biškį liko. Uhu. Tuoj trauksim amuniciją, droną leisim, skraidysim. Reikia užsišti ant tos karūnos. Pažiūrėti, kas ten. Palauk, biškį. O! Pusviršūnė. Dar biškį reikia paeiti ten. Ten toliau bus, dar aukščiau čiūčiut. Bus mūsų paskutinis taškas. Biškį pasifotkite, akmenukai tokie. Instagraminiai. Tuoj, palauk. Nu ką, dar porą šimtą metrų, viršūnė mūsų. Ten turėtų būti panoraminis vaizdas į jūrą. Biškį paskraidysim su dronu. Droniuką, paskui grįždami atgal, ten buvo dar gera vieta, ten dar droną paleisiu. Pamatysit, kaip gražu. Nu va, dapėdinam iki viršūnės. Akmenuką reikėjo atnešti, iš tikrųjų. Padėti. Žiūrim, kas čia bus. Kas čia pas mumis. Panoramkė. Все, dar vieną viršūnę galima atžymėti savo žemėlapį. Biškį droniuką paleidau, kiek galėjau, pafilmavau. Jo, paskui dar, biškį kitoj pusėje dar biškį norėjau paskraidyti. Tokie neblogi vaizdai. Ką, judam atgal, dabar to pačiu maršrutu reikia grįžti atgal.
blecha, nelabai noriu eiti atgal tų pačių maršrutų. Būt gerai, gal reikia nuo kalno viršų. Biškai kertam kampą, kažkokia einam ne taku, čiort suprasi kur. Čia kažkoks serpantinai, na. Nu, matau mūsų taką, gal daeisim. Tikiuosi nebus, kad norėjom kaip geriau, bus dar blogiau. Kaip eisim, palei tą upelį ar šaunam čia, tai gal palei Žoliną? Ne, palei Žoliną. Čia galima įkristi, somanas ar pagulėti. Tai blia! Ura! Ką, daėjom na mūsų taką. Nukirtom, pusę kilometrų. Pusę kilo nukirtom. Kur buvom, na. Galėjom iš tikrųjų kirsti ir ten galėjom palei tą šlaitą. Bet kažkaip persigalvojom. Blia, daėjom iki tiltuko. Einam atgal, tas ilgas kelias namo. Opa, opa. Biškiai atsisės masažiuką padaryti. Nu ką, atpėdinam 12,5 kilų. Nu, biškai pavargom taip, bet ne per daugiausiai. Takas geras, vidutinė sudėtingumo. Kas norės, pasižiūrėkit, bus vieta. Ateiti, galima čia pasimaudyti vasarą, upelis bėga. Nu, kas nori, yra 2 kalnai, galite Sliv Dunardai užlipti. Aukščiausias kalnas čia Morniai kalnuose. Galima į tą kitą, kur mes lipom. Irgi vaizdai neblogi. Takas geras. Viskas gutna. Nu ką, viskas. Jeigu pažiūrėjote iki galo, palaikykit, pasubscribykit. Galite su draugais pasidalinti. Komentarą parašyti. Jeigu kam kas neaišku. Nu ką, iki sekančio. Baina.